Nesuprantu, noriu vaikų, paskui užplaukia. Elena, užplaukia, nu tai, nesgi pradeda galvoti, kaip aš tą vaiką auginsiu, kas dabar bus, kokie dabar baisus metai. O tai, Elina, tu neaugini vaikų? Taigi tu ką tik irgi bandai. Visi auginam. O kai ištrins, tai gailėsis visą gyvenimą. Aha, kai ištrins, tai nebegalėsi jokių vaikų, suprantu, susilaukti. Nusigrauši iki depresijos ir savižudybės. Tai traukiam dabar, kviečiam Eleną, 3, 2, 1. 6 mėnesiai reikia džiaugtis tik tai, džiaugtis ir mylėti, meilę skirti, gamtą važiuoti, būti laimingi. Čia reptas eina prie jos ir demonas. Aha. Prisistatė. Gerai, ką tas demonas nori iš jos dabar? Iš Elenos, ko jis nori? Reikia tą depresiją sukelti, tą tokį vat, energijos nusižeminimą, žemą šuolę nepadaryti. Gazdina, ne, nu kaip aišku, vat, po gimdomo visom tenai užplaukia ant smegenų, ne, tai visai po gimdyminės tas toksai, ne. Reikia vaistažolių pasirūpinti doktor Morso, kad taip, nebūtų taip. Šito plaukimo. Reikia savo tas smegenis palaukti. Reikia pagalbos, tiesiog aišku, vienai nebūtų, nu, kad kažkas atėtų, žiūrėtų padėti. Prisigaminti naktis. Maisto, kad nereikėtų nei virti, nei galvoti apie nieką. Taip. Mhm. Gerai, kad numirti jau dabar geriau. Nu, visos mes užauginom ir aš užauginau. Alina dabar 2 vaikus augina. Alina visą neštumą dirba su hipnozėm. Analizės darė, dabar irgi dirba. Ir po gimdymo irgi. Savaitės. Taip. Nepraėjo. Ir jau dirba. Bet tu pažiūrėk, kaip gimdėjo, Alina. Pažiūrėk, visos telepatės gimdė kartu. Šaudėm, gaudėm. Va, ten tai buvo kietai. Nu. Saugojom visą gimdymą. Gerai, Elniukas, tai dabar žiūrėk. Išmetam šitą demoną, bet su tokiais griausmais, kad dabar, kad net nebūtų daugiau giluminės šaknies, sugrįžti jam atgal pas Eleną, kur yra giluminė šaknis. Šita baimė užkoduota. Ar jinai sueina su praėjusiom reinkarnacijom 3-2-1? Ir taip ir ne. Ir atrodo, ir su praeitom reinkarnacijom, ir nuotinti bijo tos depresijos, pakliūti į tą depresiją, ne, va tas iššaukia tą nusižeminimą. Gerai, tai dabar jie reikėjo užsisakyti Dr. Robert Moss brain formulę iš karto. Iš karto. Jau 6 buteliukus. Ne? Taip. Užsisako ir pradeda gerti. Tada sustiprina labai smarkiai nervinę sistemą ir jie viskas bus dalampački. Ir gimdymas praeis puikiai, ir mėgausi savo vaikučiu, ir vyras ją palaiko. Dabar jie reikia stiprinti nervinę sistemą. Jeigu jau atėjo tokios mintis, va, nu, žinai, supranti, depresinės, tai tik tai nervinę sistemą stiprinti. Gerai, dar kas nuslenda prie jos nervo, Lina, pažiūrim. Tai yra demonas ir reptas. Gerai, reptą irgi šitą velnio. Yra kokia laboratorija ar ne? Nematau laboratoriją, bet iš išorės dirbu su šalmai kažkokia. Nusibinė energija, mentalinė spinta, tiesiog kad yra prikišta visko. Gerai. Ir energetiniai kamuoliai. Gerai, išėmam visą šitą. Dabar tiesiog ta audra, visą chaosas nurimsta. Visą chaosą, kuris sukėlė šitas demonas, su mintimis, su psichologu, išderino dėl to neštumo, mes dabar visą šitą chaosą, tą audrą raminam. Nu, kaip žinai, vat, gilinės informaciją, klausės informaciją, žino, vat, sakykime, dabar karas, ane, nu, toj Ukrainoje, nu, žinai. Biški panika tokia eina, baimė dėl vaiko ateities, ar jinai atlaikys, ar jos mentalinis kūnas atlaikys, ane, tai tas visas susimaišymas mentalė, kad atrodo, užvirė tiesiog savartinas ir chaosas. Be gerai, išėmum tą visą chaosą ir nuraminam per harmoniją ir balansą. Dabar žiūrėk, Alina, reikia analizuoti be emocijų. Jeigu tas visas chaosas, kas dabar vyksta pasaulyje, jeigu mums reikia gelbėtis šviesiesiems, kurie prabūdė, vadinasi, tuo pačiu mes gelbėsim ir savo vaikus. Jeigu tu pati negalėsi išgelbėti, negalėsi išgelbėti ir vaikų. Bet jeigu tu pati gelbėsi, vadinasi, išgelbėsi ir savo vaikus. Ašgi sakau, Alina turi 2 vaikus. Ir mes visi žiūrint, tvarkom, ir kitos mergaitės turi vaikų. Tai vadinasi, mums reikia ne tik kad save gelbėti, dėl ko mes dirbam čia, dėl ko aš einu į visas hipnozes.
Dėl vaikų ateities einam. Nes taip ar taip nenusitrauks šitas ratas. Šitos reinkarnacijos toliau ne, nenustos ir ne, nenustos moteris gimdytame. Būtent. O mūsų tikslas yra šviesti. Ir šviesą perleisti naujom generacijom. Nes jeigu mes neatvesim vaikų, tų vaikų neišmokinsi šviesos. Kas tada ateinančią generaciją gins šviesą? Supratat, koks šiandien yra mūsų tikslas? Toksai, vat ir už... Matai, Alina? Škudavimas, užblokavimas, vėl karkasą, ne, deda tą visą. Juodumą. Mm. Tai čia ir yra mūsų tikslas. Tų šviesos būtybių, tų šviesos, vat, kurie eina už šviesą. Juk tai, mes... tas laršas, kad ta grandinė nenutrūktų. Dabar jeigu mes visi šviesuoliai išsigąsim, kad galim vaikų atsivest, sakom, viskas nebegimdo vaikų, nes čia vis tiek yra krachas. Kas tada įvyksta, Lina? Va tada tai tikrai krachas. Nes nebėra pratesimo grandinės šviesos. Šviesos kariai nutrūksta. Tai ką, tik tai pragaras turi? Paskui tą pragarą mums vis tiek reikės reinkarnuotis. Mes vėl ateisim į tą pragarą. Jei. Nes yra užburtas ratas. Tai va dabar reikia sugalvoti struktūrą, kaip mes ją sustabdom su šviesa ir mes tą šviesą skleidžiam per mūsų vaikus ir per mūsų anukus. Nes jeigu mes esam šviesų... Manom visiems perteikti žinias, visą informaciją, kad matytų kitomis akimis, nepaisant tų visų sistemų, kas formuoja ir stato į rėmus, ne, bet tiesiog jos išmokyti, va, tiesiog atsiriboti, išsijungti, ne, ir gintis nuo tų sistemų. Taip. Negalim. Čia neišeitis pasakyti, aš nebegimdysiu vaikų, nes čia dabar labai bloga situacija. Pala. Mums čia visiems reikia išeiti iš tos blogos situacijos. Per šitą patirtį mes turėsim ir žinosim, kaip su ją sustvarkyti. Viskas. Tai va. Mm-hmm. Labai gerai. Gerai. Visus tos reptus, visus šalmus nuimam, jai mentalinį kūną visą išvalom, sakau, įdedam harmonijos ir balansų. Gerai. Sakyčiau, dabar Ilimantį dalyk matau. Va, o ką jin veikia? Kaip blakė prilipus prie satyrinio kūno dabar, ne? O kodėl? Iš nugaros, jinai va, ir veikia ją labiausiai. O tai nori čia tą vaisių pasisavinti? Ne, kad vaisių pasisavinti, bet jie supėtų tokias mintis, ne, dėl varimo, bet dabar dėl varimo negali padaryti. Tos, nu, tos savižudybės, ne, mirties, ne, kad pasišalinti ir jai ir vaiko, kad būtų jai atitekti tyrinius kūnas toliau, tiems sakymu, čia kaip balakė. Nu, kaip jie duokšta. Kaip balakė apsiverčia, vat, ant nugaros, tas tarakonas. Taip. Aš kažkaip, vat, apgubiau šviesą ir dėjau lygį tą podą, apgubiau jos kokoną, žiūriu, kaip kad blakė, vat, tokia gulėtų, ne. Tai, nu dabar duodam jai 3, 2, 1 šokas, šviesos šokas, bum, atsipalaiduoja. Karštas aliejus. Oi, man patinka, gerai šiandien, geros formos, gerai, kaip dabar atrodo mūsų fritomisto, yes, kaip Elena atrodo, ar nurimo dabar? Alina, kur dingai? Alio. Ramesnė, sakau. Alio. Nutraukė. Čia turbūt man tėdė. Darbas. Nepatiko. Nepatiko, identifikavom. Gerai, Elina, psichologas sutvarkom Elenos. Mentalą visą. Įdedam daug meilės į jos širdį džiaugtis kūdikėlių. Tuo lab, kad vyra gerą turi pašoniai. Tuo lab, kad jos ir amžius yra jau dabar, vat kiek jai yra metų, tai puikiai, 33 metai, džiaukis ir vesk šviesą naują šviesos karį. Supranti, kas jau tau zvanino? Mhm. Paštas. Gerai, Elniukas, tai vat, ramybė visai dabar turi skleisti. Su vyru dedame vieną egregorą šviesos, apsaugom jos abu namus. Darom bet kokius portalus ir dabar niekas prie jos nelenda, nes padarom didelę apsaugą ir ramybę pasiateina. Ramybė. Taip. Kaip dabar jaučiasi, Elena? Nu, ramės, nesako. Nu, va, kaip fain. Nu, aišku, sako, pijau to kūnį, žinau, kūnį matau, ne, bet
Nu, kad ta nežinomybė, ne, va, tas gimdymas, nu, žinai, yra visokių skausmingų. Gimdymas skausmingas, bet greit pasimiršti, kai pamatai kūdikį. Nu, va. Vienintelė paguoda. Tai va. Gerai. Tas visas baimės, tos visus demonus priskrebusius, kurie bento sukelti baimę. Dabar iš šviesos kokono jinai ir dabar jinai su savo kūdikėliu. Ir tikrai padėbėsiais skraido, nesakysiu, lyg mergaitė rodytų. Negirdėjau, už ką? Sakau, vyras tai iš vis padėbėsiais skraido ir rodo, lyg mergaitė būtų, nes labai raudona rūžavos pavadomi. Matai. Nu, tai dabar jinai tegu susijungia su to kokonu šviesos, nes mergaitė kūdikis yra visą laiką šviesos. Nu, kad patamantį danėjai, vienai nesugebės susijungti. Va, va, va. Dabar vientisas kokonas, vientis apsauga su kūdikėliu ir Elenos apsauga. Jos yra vienuma, jos yra vienis. Tiesiog harmonija. Nu, labai fainiai čia. Nu, Alina, ačiū, labai čia fainiai. Sustabilizavo mane. Labai gerai.